Vykstant karui, mūsų pagalbos reikia ir Ukrainos ugniagesiams gelbėtojams. Tam tikslui visuomeninių iniciatyvų paramos fondas įgyvendina projektą Ratavojam kartu, Rėtuojam razų. Šį projektą remia mobilaus ryšio operatoriai, ugniagesių gelbėtojų profesinė sąjunga, priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas. Kviečiame visus paremti Ukrainos ugniagesius gelbėtojus. Tai padaryti galite skambindami šiuo numeriu 1601 ir tai paukodami 5 eurus. Už šios eurus bus nupirkta reikalinga įranga, apsaugos priemonės ir pristatyta Ukrainos ugniagesiams gelbėtojams. Ratavojam kartu, Rėtuojam razų.